Mada – tai tavo kalba. Leisk naujoms rudens tendencijoms atskleisti tavo savitą stilių. Kutais – pabrėžk šypseną ir džiaugsmą. Aksomu – nerimstančią vietoje energiją. Pūstomis rankovėmis – žaisminga atsaka kasdienybei. O ekspresyvę oranžinę – prisipažinimą meilėje. Prabilk ryškiai ir savitai su naujomis Akropolio rudens kolekcijomis. Akropolis – daugiau mados, daugiau džiaugsmo. O kurdamas savo stilių pasinaudok L'Officiel stilisto paslaugomis –